trenerį turbūt galima į dvi dalis skirti rungtynes. Ta pirma pusė ir antra, tai visų pirma, kas nepavyko pirmoje rungtynių dalyje, turbūt kalbant be pataikymo, ir kas vėliau pasikeitė antroje pusėje. Na jo. Taip. Na, pirmoji pusė, sakyčiau, pagrindinis dalykas buvo tai, kad pritruko drausmės tokiais momentais, kada mums reikėjo jos, ir tai mus išderino. Kelis kartus polime neišpildėm tą, ką buvom sutarę, ir gavosi taip, kad metėm sunkius metimus, juos prametėm. Tai paveikė mūsų psichologiją žaidėjų ir po to pasipylė, matėm patys kas. Pirmoji pusėje mūsų pataikymas bendras buvo 22%. Tai žinoma, kada mes praradom balansą polime, praradom išpildymą polime, koncentraciją, ir tada jie daug lengvų taškų pelnė. Jie gerai pasijuto, mes blogai pasijutom, ir gavosi taip, kad minus 20. Ar esat kada nors per savo karjerą trenerio susidūręs, kad taip prastai komanda pataikytų per pirmą rungtynių dalį? Nežinau, nepaminu. Bet mažokai buvo. Mažokai, blogai, blogokai pataikė. Tada pereinant į antrą rungtynių dalį, pradėjote naudoti spaudimą, kaip ir Alytuje, tai tas vėl davė naudos. Kiek esat patenkintas tuo spaudimu, kaip jį šiandien pavyko pildyti? Nu, aš esu labai patenkintas, nes antra pusė buvo labai gera. Antra pusė labai buvo gera, bet nors antra buvo pusė labai gera, pirma pusė buvo truputį per bloga, kad antros labai geros būtų užtekę. Ir va, rezultatas toks, kad galėjom paimti, jau ten nedaug trūko, bet nu, nepasisekė. Sakyčiau, dar ir nepasisekė truputį. Žydrūnui pasisekė. Šiemet, žaidžiant su Juventus, jų amerikiečio Bryanto Crawfordo nei vienose rungtynėse nepavyko sustabdyti. Šiandien nesijautė to per daug. Tiesiog jisai susimetė ten daug tokių metimų. Gal pirmoji pusė labiau jautėsi, antroji pusė jau. Mes per antrą pusę praleidom 36 taškus. Tai yra gerai. Bet sakau, vėlgi, antra pusė buvo labai gera, bet pirma pusė buvo šiek tiek blogesnė negu antra geresnė. Tai gavosi taip, kad pritrūko, gaila labai. Bet tikrai labai didžiuojuosi kompanija. Kad mes niekad nepasiduodam, tai čia faktas. Ir šiandien mus tai galėjo vėl apdovanoti. Arminas Urbutis po ilgos pertraukos grįžo į rikiuotę. Kokios jo kondicijos, kaip jis jaučiasi? Nu, dar truputį vadinamos dihalkės, arba, reiškia, ištvermės nėra dar šiek tiek. Bet jisai davė savo, be jokios abejonės šiandien mums. Be jokios abejonės davė mums. Tai lieka, beje, noriu labai padėkoti mūsų žiūrovams dar kartą. Negražbiliauju, bet tikrai labai tas palaikymas, kuris buvo mums begrįžtant, ir ačiū Jums labai visiems. Tai treneri, gerai pradėjot rungtynes, o vėliau galima sakyti išgyvenot. Tai Jūsų mintys. Nu kaip ten išgyvenom, nu kontroliavomės visas rungtynes, galiu sakyti. Čia pasikartosiu, Kėdainiai gera komanda su gerais žaidėjais, su gerais sirgaliais, tai čia krytę visi yra. Pirmo topo to ketvirto išskyrus, kaip sakau, Žalgiris neliečiamas, tai krytusios visos komandos. Rytas, Neptūnas, Lietkabelis, taip kad reikia šiais metais apskritai Lietuvos krepšinio lygą jūs pažiūrėkite. Paskutiniai vietoje, aš net nežinau, šiandien kiek girdėjau, Pasvalys laimėjo, tai su šešiom pergalėm kažkas tai lieka paskutinis. Tai įsivaizduokit. Tai yra stipri lyga, labai didelis, sakykime, labai didelė konkurencija, taip pat čia laimėti, man plius vieno šiandien pilnai užteko. Ten laimėti 25, 20, kiek mes ten vedėm gal daugiausia, tai čia ne to mes čia atvažiavom, mes tiesiog atvažiavom pergalės. Kovoti mes atvažiavom pirmiausia, ne dėl pergalės, o kovoti dėl pergalės. Tai tas buvo svarbiausia, be jokios abejonės, mes, sakykime, na, gal per anksti pradėjom saugoti tą pranašumą. Reikia sutikti su tuo,
Ten po minutės per traukėlės mes juos porą kartų greit nubaudėm, liktai atstatėm, bet paskui žaidėjai sustojo, kadangi jie ten tokią avantiūrą naudojo. Nu, ta avantiūra jiems pasisekė prieš, taip sakykime, prieš dzūkus. Ten spaudžia, bando, baudų ribose, stumia, trenkia ten kažkur, pastumia. Tai gerai, bet nu, šiandien jiems tas nepavyko, nes nu, negali tai būti. Negalime mes atiduoti tokios iniciatyvos ir pralaimėti rungtynį. Tiesiog aš tai kažkaip tai šiaip širdyje pakankamai ramus buvau. Gal šiaip tik karštas. O tai sakau, mes, čia mūsų buvo problema, kad gal, sakykime, netgi ir strategiškai aš dar turėjau jiems įgrūsti galvą, kad jeigu tu išeini 3 prieš 2, 4 prieš 3, nu nereikia stabdyti to žaidimo. Nes prieš tai mes tą patį darėm, baudėm ir ten jokių problemų neturėjom. O čia pradėjom stabdytis, paskui vėl galėjo tarsi žaidimas 2 prieš 2, tas gimdymas toks ne visat pasiseka, tai na, čia mūsų buvo. Sakykim, mes galbūt neteisingai strategiškai, galbūt ir aš neįdėgiau žaidėjom, kad reikia bausti juos už tą jų avantiūrą, taip sakykim. Tai vat užsiminėt apie tą jų spaudimą, tą avantiūrą, kiek tam ruošėtės galbūt prieš rungtynes? Jo, ruošėmėm, žinojom, kad tai bus. Žinom, kad pirmausim, žinom, kad jie tą darys, kad ir aikštę statys. Ruošėmėms ir prieš aikštę, prieš tą patį spaudimą, sakykim, žinom, be abejo, buvom pasiruošę. Tai. Bet, na, ten keletą buvo variantų, kur puolį, nu, ten keletą šiaip atidavė jam kamulį. Bet ten tiek to apie teisėjus nieko nesakysiu jau. Bet buvo situacijų, sakau, kur mes buvom, mes ruošėmėms. Negali sakyti, kad mes blogai ten išsprendėm ar tą zoną ar kas. Tiesiog stabdėmėms, pradėjom saugoti tą pranašumą. Tas nėra gerai iš tikro, kada tu tai pradedi daryti. Dar grįžtant į tą pirmąją rungtynių dalį, kas leido susikrauti tą pranašumą? Aišku, labai daug nepataikė Nevėžis, bet kas dar? Nu, jie nepataikė mum per rankas, gal buvo poro mūsų klaidų, taip ten iš stagerio bėgo ir ten mano hebrytė, žinojom, kaip reikia gintis, bandė nukirst kampą kažkokią nesąmonės, du kartus metė tritaškį laisvės, bet kada turi 25 ten poro tritaškio, jeigu vienas būtų įkrytęs iš jų pusės, tai čia ne problema mum. Vis tiek turi įkristi, turi gerus metikus, talentingų vyrų. Nu, mes mušėm ten, kur norėjom, mes pasiėmėm visą tai, ką reikėjo. Ir susiginėm ir, sakau, mes pradėjom nebežaisti savo žaidimą, mes tiesiog pradėjom stabdyti antroji pusė ir dėl to leidom jiem, taip sakykime, grįžinėti, bandyti grįžti į rungtynės. Bet pirmoji pusė mes, manau, kad namų darbus visą kitą buvom, nu, 10 per geriau paruošę. Bryantas Crawfordas šiemet trečios rungtynės prieš Nevėžį, visą laiką rezultatyviausias, visą laiką naudingiausias. Tinkamas varžovas jam ar tiesiog gera diena? Jis juokiasi, nežinau, čia be jokio įžeidimo, bet jis, kaip ten Kėdainius pamato, jis ten sako, kad čia begalvystė pas juos. Visus o taip va sako, nu ir žvengis. Ką aš jam galiu padaryti? Nu, jis išeina su gera nuotaika, tai jis mato, kad nu, tas varžovas, jam atrodo, kad jis čia ten... Aš jam sakau, klausyk, čia du prospektai NBA, čia sako, kokie NBA, sako, kur jam čia, kokie jam NBA. Nu tai čia jo tokia nuomonė, toks nusistatymas, bet nu, aš negaliu jo dabar dėl to peikti, dėl jo to vidinės būsenos, arba kaip jis žiūri varžovą, kada jis gerai žaidžia. Nu tai tiek to, tegus taip žiūri, čia jau jo nuomonė, čia jau jo požiūris.